su visais labą dieną ir tada gal pamažu pradedam skaityti tas knygas. Šiandien susirinkom paskaityti dviejų knygų. Mes prisistatysim kiekvieną atskirai. Gal aš tik tai šiaip bendro tokia informacija, nes jau ir klausėt. Iš tos knygos skaitysime šiandien dvi knygas. Jos abi tos knygos yra jūsų centre, labą dieną. Yra tame centre, jūs galite pasiskolinti tas knygas, paskaityti, na, tarkim, kaip iš bibliotekos. Žinia, paieškojus knygynuose, greičiausiai rastumėte jas pirkti, nes mes šiandien skaitysim gana naują literatūrą. Viena knyga iš vis 2012 metų, kita poros metų, tai darot 2010-aisiais išleista kita knyga. Tai literatūra gana nauja, man atrodo, jeigu kažką sudomins, galėsite nesunkiai įsigyti tą knygą. Na, dabar misija, pati tas sumanimas, aš kaip suprantu, tai yra toks, kad per tuos visus mūsų kasdienius rūpesčius, darbus, kiek mes čia visi jų turime, tai ne visada galbūt randame laiko ir galimybių pasidomėti naujais leidiniais, naujomis teorijomis. Ir štai toks būdas pasiūlytas lyderių laiko projekto erdvėje, kad mes galėtume gana per trumpą laiką paskaityti tuos naujus leidinius. Tai yra, pabandysime jums populiariai pateikti tas naujas knygas. Knygos bus gana skirtingos, pirmoji bus tokia globali, antroji leisimės jau su lokaliais tokiais visokiais matymais ir darbais. Ir skaidrės, kurias jūs matysite, galima bus rasti internete, lyderių laiko tinklalapyje. Tai greičiausiai bus kažkur turbūt gruodžio viduryje, kada baigsis knygų pristatymo tas maratonas. Tai nebūtina čia nusirašinėti, jeigu kažkas patiks, tiesiog galėsite internete nesunkiai susirasti šitą medžiagą. Bet dabar mūsų reglamentas laiko, tai yra toks, mes pusantros valandos skaitysime vieną knygą. Na, kai sakau skaitysime, tai aš tik taip sakau, iš ties, tai mes jums ją pateiksime per savus, jau perskaitytą, suprastą tą požiūrį jau, kaip mums ta knyga čia vėrės ir kaip mes ją skaitėme. O paskui turėsime arbatos kavos pertraukėlę ir antroji knyga vėl pusantros valandos. Tai va tokia pradžia, nežinau, gal dar kažko nepasakiau, tai paskui eigoje. Beje, tikrai kviečiu jūs į tokį, na, daugiau gal kamerinį tą paskaitymą, čia mūsų tokią aplinką, galite papildyti mūsų pastebėjimus savo mintimis. Labai skatintinos kažkokios išvalgos arba praktinių pavyzdžių iliustracija. Tiesiog jūs, ypač antrosios knygos skaitymo metu, kada mes daugiau kalbėsime apie tuos, kaip sakiau, na, tokius jau žemiškus, mokykliniškus dalykus, nes aš kaip suprantu, čia vis tiek esam švietimo mokyklo atstovai, turbūt. Ar taip? Taip. Tai va, taip, tada tie pavyzdžiai daugiau tikrai bus į mokyklinę erdvę orientuoti ir apie tai kalbėsime. Gerai, skaitydami tas knygas. Taip, kviečiu kolegę Dalią, jinai skaitys su jumis pirmąją knygą. Labai diena, aš esu Dalia Krasauskienė, iš Kauno mes atvykom su Gitana, iš Kauno Juozo Urbšio katalikiškos vidurinės mokyklos. Esu direktoriaus pavaduotoja, taip pat iš mokytoja. Dar mūsų mokykloje yra toksai kūrybinio mąstymo, efektyvaus mąstymo centras. Ir kalbu dėl to, kad beveik visada važinėjau po Lietuvą, susitinki žmonių, kurie domisi Edvardo Debono metodiką ir tiesiog nori pasimojuoti. Tai jeigu yra šitoje auditorijoje kažkas, kas domisi kūrybiniu mąstymu ir pažįstat Edvardą Debono, bet klauso atidėmėti, tai gal nelabai, tai norėčiau, kad ženklą duotume. Kalbu dar apie tai ir dėl to, kad tai, ką aš radau savo pristatomoje knygoje, daug tokių dalykų yra, kurie turi sąlyčio taškų su būtent mąstymu. O kodėl aš taip sakau, tai pamatysite vėliau. Gitana sako, skaitysime knygą, nemanau, kad mes Gintauto Mažeikio knygą, nors ir kabutėse, bet perskaitysim, nes atsivertus tą knygą, taip lengvai negali pasakyti, kad per tą pusantros valandos mes jau žinosim, kas ten joje yra ir panašiai.
Tai vat, Gintautas Mažeikis, po pono ir tarno. Viršelis šitos, pirmiausia, galbūt apie patį autorių. Gintautas Mažeikis yra gimęs 1964 metais Vorkutoje. Tai yra Lietuvos filosofas ir tie, kas šiandien tikėjosi pamatyti gyvą autorių, turbūt apie jį žino daug. Aš jo nepažįstu, mano kolegė Vitana buvusi jo studentė, tai galėtų, jeigu būtų klausimų, daugiau pasakyti. Garsus filosofas, išleidęs nemažai monografijų, žymus dar ir tuo, kad reiškia, yra kultūros teoretikas, daktaras, Lietuvos švietimo tarybos narys, liberalios minties instituto narys, daugelio monografijų recenzentas, taip pat yra kviestinis Europos humanitarinio universiteto, vadybos ir ekonomikos universiteto ISM, taip pat Vytauto Didžiojo universiteto profesorius, antropologas, filosofijos profesorius, baigęs Sankt Peterburgo valstybinį universitetą. Na, kas domisi šitos knygos autorių, Gintautu Mažeikiu, tai žinot apie jo veiklą turbūt daugiau. Jisai tikrai aktyviai dalyvauja socialiniai, politiniai, kultūrinėje veikloje, plėtuojant kultūrinės industrijas, kultūrinių industrijų projektus. Taip pat man buvo įdomu ir nauja sužinoti, kad netgi dalyvauja atliekant, kaip čia parašyta, propagandos ir įtikinėjimo tyrimus. Vadinasi, netgi yra atliekami tokie tyrimai, propagandos ir įtikinėjimo. Na ir ko gero tai, ką jisai randa atlikdamas tuos tyrimus, galbūt taip pat įtakojo kai kurias mintis, kurias mes aptarsime, nagrinėdami tai, ką jis parašė savo knygoje. Galima daugiau galbūt kalbėti apie šitą žmogų, kam teko su juo susitikti, tai žino, kad tai bent jau man, aš mačiau tik tai vizualiai, ar ne, internete mačiau, kaip jis dalyvavo savo knygos pristatymę, tai tokio santūraus žmogaus įspūdį paliko, mažakalbio, taip pat mačiau, kai jis pristatinėjo savo vieną iš projektų, tai tikrai įdomi asmenybė. Na, pats jisai, kiek girdėjau, nelabai mėgsta, kad jį kas nors vadina profesoriumi, jaunas žmogus, gal toks neišdidus ir nelabai mėgsta pasakoti apie savo, tarkim, asmeninį gyvenimą. Na, knygą aš matau jau kai kas ir vartote, ar ne, tai kaip Gitana sakė, jinai neseniai išleista, bet prieš pradedant aptarinėti knygą, norėčiau jūs paprašyti, trupučiuką tau, kad suaktyvint mūsų tolesnę eigą darbo. Tiesiog pastarojų metų tikrai daug yra literatūros ir knygų ir monografijų ir įvairių kitų dalykų lyderystės tema. Ne, ir ko gero, kai kas yra atėjęs ne tik, kad, tarkim, būtent susidomėjusios šią knygą, bet ir ko gero išgirs kažką naujo, kas yra kalbama apie lyderystę, kas yra naujo pasakyta, parašyta. Ne? Ir lyderių laiko projekto vienas iš tikslų yra populiarinti būtent lyderystės idėją Lietuvoje. Ar ne, turbūt domitės šito lyderių laiko projekto medžiaga, kuri yra patalpinta tinklapyje. Jeigu reikės adreso, tai mes jį užrašysime. Ten tikrai yra švietimiečiams pagalvo daug naujienų, naujovų. Ir viena iš tokių, kaip ir veiklų, yra būtent šitų knygų apie lyderystę pristatymas, apie vadovavimą, vadybą, lyderystę. Tai norėčiau jūs paprašyti, kad tiesiog ką jūs manote, kas tai yra lyderis. Kad kiekvienas turim savo supratimą, kažkokį suvokimą, ar ne? Tai parašykite ant tų oranžinių batalių, kas jūsų manimų yra lyderis, labai paprastai, taip kaip suprantate, ir priklijuokite ant to balto lapo tai, ką parašysite. Momentas, kai bus šita informacija reikalinga. Tai dabar vėl grįžkime prie knygos. Kaip jau minėjau, išleista visai neseniai. 2012 metais ir gegužės mėnesį, man atrodo, buvo pirmasis pristatymas Vytauto Didžiojo universitete.
atgarsis jau yra nemažas, jau yra tam tikri atsiliepimai, ne tik kad galbūt iš filosofų kolegų, bet yra ir iš kalbininkų, literatūros žinovų, apie tai mes pakalbėsim vėliau. Pati knyga, kaip matote, yra taip pat netgi ir tam tikri paveikslėlis, kalba tarsi simbolinė kalba, o kad įminti, kas čia pasakyta, tai iš tikrųjų reikia perskaityti knygą, tada vat, tas paveikslėlis, tas piešinys kažkaip labai tvarkingai įgauna tam tikrą prasmingą reikšmę. Tas simbolis prakalba, bet tam reikia perskaityti knygą. Ne? Dabar tik belieka spėlioti ir tiesiog turėti kažkokią nuojautą, apie ką čia bus kalbama. Kad tai knyga yra nelengva ir gali suprasti, atsivertęs jau turinį. Tai jeigu kas turit knygą, galit pasižiūrėti. Ir čia vat, ir simuliakrai, simuliakrinių fantazmų verslininkai, pavyzdžiui, vat, yra toks skyrelis, šmėklų lyderiavimas, ar ne, dalyvaujančiojo sąžaismė ir jos nesaitis, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir, na, toks skaitytojas mėgėjas gali tik tai turinį paskaitęs ir padėti tą knygą, ar ne. Iš tikrųjų, šitoje knygoje be galo daug simbolių, labai daug simbolių. Daug filosofinių terminų, žodžių, sąvokų. Reikia pasimti ir filosofijos terminų žodyną, ar ne? Arba tiesiog intuityviai galima skaityti. Galbūt tuo autorius atbaido tą įprastą skaitytoją. Bet kai randi paties Gintauto Mažeikio sukurtų tam tikrų naujų žodžių, naujadarų, vat tarsi ir įkliūni tam tikras pinkles, nes kalba įdomi. Stilius kalbos įdomus, tie žodžiai, tie pavadinimai, tie simboliai taip pat savotiškai patraukia. Vagitana, tai kalbininkė, jis sakė, po pristatymo tikrai paims tą knygą ir nuodugniai perskaitys, todėl kad jau ją sudomino, bent jau kalbos prasme sudomino šitą knygą. Taip pat daug, be galo daug literatūros herojų, personažų, įvairių veikėjų, šių dienų veikėjų, gyvų žmonių, gyvų asmenų. Tie herojai veikia šalia viens kito ir antikinis herojus, ir šiuolaikinis koks nors, kur gali būti politikas šalia ir taip toliau. Autorius to nebijo, nėra kažkokios tiesinės linijos, kažkokios raidos tiesinės. Ir skyriai, juos galima sukeisti vietomis, skaityti bet kurį skyrių atsivertus, pavyzdžiui, labai įdomus skyrius yra apie tai, kaip autorius supranta, kas tai yra cinizmas ir kas yra cinikas. Ir mes paprastai turim tokią tarsi neigiamą reikšmę, priskiriam šitam, suvokiam kaip neigiamą kažką ir jis taip gražiai parodo, kad kartais tas cinizmas yra labai svarbus dalykas, nes savotiška tokia impulsas kažką veikti, maištauti ir pasiekti. Taip pat esu pasižiūrėjus tokį pusiau humoristinį pristatymą, kurio metu ISM universiteto ekspertas Arvydas Būta pasakė, kad knyga parašyta papiktintų stiliumi. Ką tai reiškia? Papiktintų stiliumi. Tai yra tam tikri išsireiškimai, tam tikras kartais tarsi pykčio proveržis, ar ne įvardinimai simboliniai, tam tikrų mums atrodo šventų dalykų, ar ne paburnojimas ant tam tikrų šventų dalykų. Ir tai todėl, kad šita knyga yra parašyta remiantis negatyviosios dialektikos principais. Negatyvioji dialektika, ar ne? Tai irgi tam tikras rodiklis, kodėl yra, iš kur atsiranda tas papiktintas stilius ir panašiai. Na, kaip minėjau, yra daug kraštutinumų nuo antikos veikėjų iki šiuolaikinių pop žvaigždžių. Ir nebijo kritikuoti ir netgi šiek tiek šokiruoja, kaip jau minėjau,
kalba ir apie universitetus, ir apie kolegijas, kartais labai pažerdamas tam tikrą kritikos dozę, nors pats yra profesorius dirbantis universitetuose, tai tas šiek tiek pradžioje netgi savotiškai šokiruoja, kaip minėjau. Ir skaitydama šitą knygą, tarsi man iškilo toks palyginimas, taip jautiesi, kaip žinot, tam netradicinėje medicinoje, kur ta akupunktūros adatėlės, ar ne? Bet nu, turi prasmę, tau įduria, ar ne, bet yra efektas. Tai jeigu mes iš tikrųjų norime kažką gauti iš tos knygos, tai turim skaityti ir mąstyti. Va, tas turbūt postumis apmąstyti, tai ką sako, netgi šokiruodamas, netgi papiktinto stilium autorius, tai yra labai svarbu. Ir jeigu jisai priverčia žmonės pamąstyti, vadinasi, jis savo tikslą turbūt pasiekė, nors kai aptarinėjo jo knygą, tai sakom, tai kokiam skaitytojui šita knyga skirta. Tai tikrai nepaprasta, nes tai nėra pasiskaitimas prieš miegą, ne? Tai yra jau tu nori pastudijuoti ir tada turi tam rasti laiko ir sėdėti, skaityti ir mąstyti, ir nenagrinėti. Tai va, tai taip, dabar tai, kalbėjau apie terminus ir sąvokas, ar ne, tai tikrai vienus gali žavėti, kitus irgi tiesiog vesti neveikti, kai tiek daug įvairių tokių simbolių terminų ir reikia atsirinkti ir susivokti, bet va šitie terminai, jie yra lengvai turbūt mums intuityviai suprantami. Mūsų visuomenė, pavyzdžiui, autorius vadina spektaklio ir reginių visuomenę. Spektaklio ir reginių. Tai galima atpažinti, ypač mes švietimiečiai, ar ne, mes irgi apie tai mastome, galvodami ir jaunimą, ir jaunimo pomėgius, ir jaunimo, apie jaunimo autoritetus kalbėdami, tai galim suprasti, ne. Dabar dažnai naudoja tokius terminus kaip simuliakrinis ir simuliacinis. Ir kalbėdamas apie lyderius, sako, simuliakrinis lyderis, simuliacinis lyderis. Tai simuliacinis lyderis tas, kuris simuliuoja tą savo vadovavimo lyderystę, simuliuoja. Jis žino, kad apsimeta, bet vis tiek apsimeta. O simuliakrinis jisai nežino, kad tai yra netikra. Jis galvoja, kad gyvena ir veikia taip, kaip turėtų būti. Bet tai yra irgi savotiškas netiesos gyvenimas, netikras gyvenimas, tarsi kažkoks sukurtas kitų, sukurta kita kitų aplinka, kurioje jis veikia, to visai neįtardamas. Taip pat tokie terminai kaip vienmatis žmogus, mes irgi galim įspėti, ką turėjo nemiauto visai, ne, ketmanas, na, aš tikrai pasižiūrėjau žodynę, tai turbūt tą svarbiausia yra keletą reikšmių, bet kodėl ta pati svarbiausia reikšmė šito žodžio, tai yra žmogus, kuris, žinot, tokių yra, kurie visą laiką šypsosi, tokia kaukė su šypsena, bet kas ten viduje, tai niekada neparodo. Na, ta prasme, mes anksčiau visada sakydavom apie amerikietišką šypseną, tai ko gero, tai ketmanai yra tokie. Na, fantazmai, bestijos, na, jau minėjau, šmėklų lyderiavimas, tokie dalykai. Na ir visoje monografijoje yra ponas ir tarnas, ir sugretinimas, ar ne, pono ir tarno dialektika, lyderis ir savanoris, yra takoskyra tarp jų, ar ne, yra vėl kalbama apie ir lyginamas meistras ir lyderis. Tai yra tokie vat simboliai, į kuriuos mes galbūt trupučiuką pasigilinsim, kai aš pristatinėsiu toliau knygą. Na, šita skaidrė taip pat atpažįstami, neatpažįstami gal kažkokie tai garsų žmonės, vienaip ar kitaip išgarsėja, vienu ar kitų laikotarpiu ar ne, patinka, nepatinka, žavimės, baisimės kai kuriais, atsitiktinai čia galima tokius skaidrių pridaryti begalybę ir sudėti žinomus, labiau ar mažiau žmonės ir galbūt labiau kažko pasiekusius, tiesiog norėjau parodyti šitą skaidrę, kad panašiai ir knygoje yra be galo daug veikėjų ir jie iš skirtingų laikų, skirtingai pasireiškia.
Mes galim juos vadinti lyderiais, galim vadinti kažkokiais visuomenės veikėjais, kultūros veikėjais ar dar kažkaip kitaip. Įvairaus amžiaus žmonėms būtų skirtingai čia vat, susidėliotų tą skaidrę, ar ne. Ir vėl ir požiūriai būtų skirtingi, ir nuostatos, kažkam tai yra galbūt lyderis, net iš čia sėdinčių, kitam tai visai nėra toksai žmogus, kurį verta gerbti tas pats, ar ne. Tai čia priklauso nuo mūsų nuostatų, pažiūrų, vertybių ir taip toliau. Ir mūsų sąmoniai, jie galbūt ir lyderiai, galbūt ir herojai, praeities, dabarties, bet šitas skaidrė dar ir padėjo dėl to, kad ko gero man ir autorius savo knygoje provokuoja pamastyti apie tai, tai ką vis tik mes keliam ant to piedestalo. Tai vienas dalykas, ką keliam, ar tikrai vertus žmonės, ar kažkaip, ir ar mes tikrai patys patyrę, kad jie verti to, ar mūsų nuomonė apie juos formuoja. Va tie du dalykai, ko gero, irgi va taip ryškiai, šiuo kitais žodžiais yra pasakyti ir knygoje. Ne pasakyti, bet tiesiog provokuojama apie tai pamąstyti. Ir kas yra mūsų laikų herojai, kas yra galbūt netgi dievukai, ar ne? Tai autorius labai gražiai kalba, aš truputį pacituosiu savo monografijoje, sakydamas, kad šiandien herojaus vardas yra tapęs pigiausia populiariosios kultūros preke, savo tuštybę prilygstančią tik žvaigždės statusui ar glamūrinio žurnalo viršeliui. Herojus ir žvaigždė yra masiniai kūrybinių industrijų produktai, kai žmogaus statusas yra sulyginamas su sensacinga naujiena, prekių ženklų, geismo akumuliavimo mazgu. Iš esmės, šie nuvalkioti personažai, vartotojiško džiaugsmo objektai, priklauso vaizdų dauginimo fabrikų, turbūt suprantame, apie ką kalba, kompetencija ir nieko bendro nebeturi nei su išnaikintais dievais, nei su didžiausiais keliautojais, rašytojais ar kariais. Tai va, autorius čia prieš pastato tiems ant piedestalo užkeltiems mūsų laikų galbūt herojams tuos tikruosius, kurie kažkada gyveno, tarkim, kūrė, keliavo, rašė ir panašiai. Tuos, kurie tikrai verti turėtų būti užkelti ant piedestalo. Na ir dar autorius akcentuoja, kad iš tikrųjų, na, dialektika, ne dialektika, tai kaita. Ir sako, šiandien populiaru kalbėti apie lyderius, prieš porą dešimtmečių apie vadovavimą, o tai iš dalies paslėpia pono ir tarno, tai yra vergo, dialektika bei kolektyvinės hegemonijos formos, pakeistinio mąstymo raidą. Vat šita frazė, tai ko gero, atkoduoja knygos pavadinimą, ne? Po pono ir tarno. Vėl kas? Vėl ponai ir tarnai. Tik, sako autorius, ponai, ko gero, dabar madingai vadinami lyderiais, ne? Ir natūralu, jeigu mes čia susirinkom tie, kurie domimės lyderystę, ar ne, tai ko gero tą pajutom. Ir kai mes su kolegė dalyvavome rankstaisnuose knygų apie lyderystę pristatymuose, aš pristatinėjau Stefano Kovėjaus knygas apie vadovavimą, lyderystę. Tas autorius tikrai labai, labai paliko didelį įspūdį. Tai kai kada auditorijose žmonės pasimetę būna, nes perskaito vieną knygą, kuri rašo apie vadovavimą, apie lyderystę, bet kalba apie vieną tam tikrą laikotarpį. Paskui paskaito kitą, kur truputį kitaip jau rašoma apie tai ir susipainę, reikia labai žiūrėti to sinchroniškumo, ar ne, kaip ta istorinė raida, ar ne, nuo ten 19, tarkim, amžiaus iki šių laikų, kaip keitėsi tą paradigmą, suvokimas, supratimas, ar ne, kiek kito ir tam tikrai ir istorinė, ir ekonominė, ir politinė situacija, vadinasi, ir suvokimas kito. Ir
Dažniausiai kalbama valdyti, vadovauti, vesti, bet buvo tokia kaita, ne tokia dialektika. Nors atsirado tam tikrų autorių, bet tame tarpe ir Stefanas Kovėjus, kuris sako, atrasti savo pašaukimą, kalbėdamas apie lyderį. Tai lyderis tikrai yra tas, kuris atranda savo pašaukimą ir įkvėpia kitus atrasti savai. Matot, vėl kitimas, ar ne? Vadovauti, vesti ir taip toliau ir atrasti savo pašaukimą. Gintautas Mažeikis, lyderystės klasikinė tokia epocha laiko 20-ojo amžiaus antrąją pusę. Antrąją pusę, tai maždaug aš tada gimiau gal. Ir sako, tuomet, kai dar gyvavo tos stipriai organizuotos partijų grupės ir jau tuomet radosi simuliakriniai visuomenės lyderiai. Simuliakriniai, ne simuliaciniai, bet simuliakriniai. Ir sako, kad šiandien klasikinis lyderio veidas jau yra nustelktas žvaigždžių kulto. Žvaigždžių kulto ir tos populiarumą dominančios industrijos tapo tų naujųjų simuliakrinių lyderių šaltiniu. Ne? Mes suprantam, kas yra tos populiarumą gaminančios industrijos. Ne? Ir autorius kalba apie klasikinius lyderius, tokius, mes pažerdamas tam tikrą kritikos dozę, apie tokius klasikinius lyderius kaip, tarkim, Mussolini, Leninas, Rosa Luxemburg, Margaret Thatcher ir apie tokias šiuolaikinės žvaigždės kaip Holivudo žvaigždės ir juos panašus, bet ir netgi apie tokius, kaip jis sako, šiuolaikiniai politiniai telekanalų veikėjai, kaip politikai Barakas Obama, ar ten Vladimiras Putinas, na, į Lietuvą čia aš jau nepažvelgsiu, bet galima irgi paminėti, kuriuos irgi jau vadina tais naujais simuliakriniais ir simuliaciniais lyderiais. Autorius mano, kad šioje 20-o amžiaus antros pusės jau tada prasidėjo ta, kaip jis vadina, spektaklio veiklių visuomenė, vienmačio žmogaus ketmano simuliakrų epocha, kai iškelta ir išpuoselėta lyderystės idėja, pradėjo užvožti kontrolės, kad tikslas, ar ne, todėl reikalingi simuliakriniai lyderiai, o ne tikrieji, nes padeda užvožti kontrolės, režimo prievartos, prievartinio paklusnumo, engimo, susvetiminimo, ar ne, prievartos ir taip toliau, prievartinio paklusnumo, manipuliacijos temas ir atitolina diskusijas apie būtent tų sėkėjų nesavarankiškumą, nes visada yra sėkėjų, yra norinčių būti lyderis, mes ir kartais sakom, kiekvienas gali būti lyderis, bet tuo būdu ta tie sėkėjai tampa nesavarankiški, užgožia, ar ne, užgožia tie netikrieji simuliakriniai lyderiai ir tas pavyzdys ir neverčia mąstyti, o įtakoja, kad tie sėkėjai būtų nesavarankiški. Na, o dabar grįžkime prie to, ką autorius vadina lyderį. Vat kas jo monografijoje yra lyderis? Tai jisai naudoja dviem tokiais rastais, kaip jis sako, lyderystės apibūdinimais. Vienas tai yra Aleksandro Koževo, kurį pateikė savo knygose autorius, ir lietuvių kalbos žodinė rasto. Tai lyderis, pasak autorius, tai yra politinės partijos, profesinės sąjungos ar kitos grupės vadovas, kažkoks vadas, veikėjas, ar ne? Tai šitas apibrėžimas kažkaip mums leidžia kažkaip pajusti, tai ką autorius vadina tais lyderiais, nes mes iki šiol tai girdėjom labai pozityvų lyderio pavadinimą, ar ne? Ir vat ką aš sakiau, kai šokiruoja skaitytoje pradėti skaityti knygą, iki tos vietos, kol randi, kaip supranta, kas yra autoriaus nuomonė lyderis. Jeigu jis naudoja šitą apibrėžimą, kažkaip viskas tada atsistoja savo vietas, ar ne? Ir šitą sampratą, pasak autoriaus, jinai leidžia suprasti, kad bet kokios grupės vadovas ar organizacijos ar panašiai yra lyderis, ar ne? Bet
Šitas apibrėžimas visai nekalba apie tikrasias to lyderio savybės. Tai ką jis dar gali turėti be to, kad jis yra vadovas, ar ne? Tai apie moralinės savybės, apie kažkokias vertybės, apie gebėjimus, talentus. Šitame apibrėžime to nėra. Ir kai va tą supranti, tai tikrai pasidaro lengviau skaityti monografiją, nes tada kažkaip pagalvoju, kad vis tik tu, ko gero, idėjai, galbūt irgi paveiktas tų industrijų, bet idėjai į tą sąvoką kažkokią kitą prasmę. Ir va dabar atėjo momentas pasižiūrėti, kokią prasmę įdėjote jūs į tą sąvoką. Ir mes čia galim nusiraminti, ar nelabai. Paskaitysiu, ką jūs manot, kas yra lyderis. Tai lyderis žmogus, kuris nuolat mokydamasis, tai turi idėjų ir prisiema atsakomybę tų idėjų gyvendinimu, burdamas apie save kitus. Ne? Lyderis aktyvus, žingeidus, komunikabilus, charizmatiškas žmogus. Lyderis laisvas žmogus, laisvas reikšti savo idėjas ir jas įgyvendinti, kad visiems būtų geriau. Siūlo ir įgyvendina idėjas, domisi nauja metodinė literatūra, aktyviai dalyvauja, tarkim, mokyklos veikloje. Tai yra asmenybė, tai yra iniciatyvus, geras organizatorius, kūrybiškas. Lyderis tai protingas pasirinkimas būti vadu pirmuoju asmeniu. Žmogus, kuris išsiskiria iš minios savo protų, drąsa, pasitikėjimu, gebėjimu tobulėti ir moka patraukti kitus, vadovauti. Lyderis aktyvus, besidomintis žmogus, kuris visur būna pirmas. Žmogus, vedantis į priekį kitus, stipri asmenybė. Lyderis tai žmogus, paskui kuri nori eiti ir eina kiti žmonės. Na, čia tiesiog dabar kiekvienas asmeniškai galit išklausę apmastyti ir pagalvoti, kiek šitas apibrėžimas atitinka tą lyderio tokį simbolį, kurį naudoja savo monografijoje Gintautas Mažeikis. Jūs įdėjote daugiau. Man taip atrodo, ar ne, kad įdėjote daugiau negu tik tai žmogus, kuris tarsi pagal pareigas tapo tuo lyderiu. Na ir šitame galbūt šiek tiek negatyviame tokiame kontekste, iš tikrųjų kaip šviesos spindulys, iškyla meistro simbolis ir meistras, pasak Gintauto Mažeikio, tai yra mokytojas, pavyzdys kitiems. Ne? Mes žinom, lyderis ir meistras tarsi supriešinta šiek tiek, ar ne, šitoje monografijoje. Ir pasak autorius, didieji meistrai labai artimi genijams, vadinasi, talentingi kažkam savo srityje. Ir dar kalba apie tai, kad meistrystė turi įgalinti žmogaus laisvę ir esmę. Kaip tai suprasti, aš vėliau truputį pasakysiu. Tai yra laisvė ne nuo, bet laisvė kam. Tai yra tokia irgi ta poskyra padaryta labai aiški monografijoje. Ir autorius kalba, kad meistras gali būti įvairiose srityse, ne tik švietime, tik technikos, tik kultūros. Tai žmogus, kuris neša savo gyvenimą, savo veiklą, tą kūrybos kažkokį impulsą, ne kuriantis žmogus, kuriantis. Ir apgailestauja autorius, kad šiandien būtent meistrystė pasislėpė ir arba yra nuolat slėpiama, galbūt tikslingai, ar ne, tam tikrų ideologijos reiškinių, ar ne, ideologijos lyderių, arba tų naujų, kaip jis sako, dirbtinių, populiariųjų žvaigždžių šviesos. Ir meistras, pasak autoriaus, čia aš tiesiog pacituosiu kaip jo monografijoje, labiau siejamas su realybės, tai yra daiktų savaime plotme,
su savo psichikos realybe, gamta, žmogaus biologija, fiziologija, nervų sistema. Tai yra tai, kas mumise yra, ar ne, tai yra ir mūsų moralinės vertybės, ar ne, ir mūsų gebėjimai. Kovėjus tai vadina Dievo arba gamtos duotybėmis. Ne? Ir, o lyderis tai yra jau su tikrovės sukonstruota, tai yra simbolinė plotme, tikrovės sukonstruota. Mes sakome, simuliakriniai lyderiai, jie net neįsivaizduoja, kad jie gyvena tarsi dirbtinam pasaulyje, kažkieno užsakymu, ar ne? Ir priklauso nuo to, kas nėra jo refleksijos objektas, nuo medijų, technologijų raidos, nuo polinkio įspūdžiams, nuo biologinio impulsyvumo, nuo charizmo. Nors mes kalbėdami apie lyderystę anksčiau ir tikrai dažnai girdėjot, kad lyderis turėtų būti charizmatiška asmenybė. Bet ar to pakanka? Taip, mes žinom, turbūt savo gyvenime esam sutikę tokių žmonių, kurie be galo charizmatiški. Jie traukia, bet jeigu su juo susipažįsti artimiau, tu supranti, kad vieną kalbą ir vieną moką parodyti viešai, o gyvenime realybė yra visai kitoks, ar ne? Bet tam reikia ir jau pažinti. Na ir aš vėl šiek tiek noriu, kad būtų ne taip būtina ir pacituoti šiek tiek savo mėgimo kovėjų, nes vaidžiau jausti, kai atradau, va, tų sąlyčių tik taškų, ar ne? Tai kovėjus, jūs galbūt esat skaitę, ne? 7 sėkmės lydimų žmonių įpročiai, 8 įprotis, puikios knygos, tikrai vertėtų pasiskaityti, tai irgi per šitą projektą buvo pristatomas, gal ir buvo pristatymę, tai jis atskiria labai gerai, atskiria dviejų tipų lyderius, tai lyderis yra formalusis autoritetas, ir lyderis yra, kitas tipas yra lyderis moralinis autoritetas. Lyderis formalusis autoritetas, lyderis moralinis. Čia dažniausiai pareigos, va mes ir atpažįstam tą lyderystės apibrėžimą, ar ne? Jeigu esi kažkoks vadovas, tai tu esi lyderis. Čia pagal pareigas, o čia iš pašaukimo. Iš pašaukimo, ar ne, reiškia, jis turi arba pasirinkimas, arba pašaukimas, jis turi daugiau, gali irgi pareigos būti, bet jis dar turi savyje kažką, kas yra ir pašaukimas, ar ne. Na ir, vat, kuo skiriasi, irgi toks tai takos yra. Ir čia, tarkim, įvaizdis yra viskas, tai čia būti, o ne atrodyti, ar ne, tokie paradigmos tokios. Čia ištikimybė yra aukščiau už dorumą, o čia dorumas ir yra ištikimybė. Jaučiat skirtumą, ar ne? Kas bebūtų žengti į priekį, devizas toks. O čia kartais labai naudingas yra garbingas atsitraukimas. Pavyzdžiui, galima vadinasi teisinga, o čia teisinga vadinasi galima. Ir taip toliau, ir taip toliau, jeigu skaitysim kovėjus, tai ta postė labai aiškiai. Ir jis irgi sako, kad lyderis turi prigimtinės dovanas ir pašaukimą. Tai yra meistrystės talentai, jeigu kalbėtume pagal Gintautą Mažeikį. Vadinasi, vat šitas lyderio paveikslas, simbolis, ar ne, mum atitinka Gintauto Mažeikio tą meistro paveikslą. Ne, tai vadinasi, na, dar labai svarbu, ką mes įdedam tą lyderio savoko sampratą, ar ne, kaip mes suprantam, koks jis yra. Ne? Na, autorius kalba, kad šiuolaikinė lyderė dažnai formuoja tos jau minėtos šiuolaikinės technologijos, tos industrijos ir taip toliau, ir taip toliau, bet ne autoriteto pavyzdys. Ir sako, kad iš tikrųjų, žvelgiant iš istorinės perspektyvos, lyderiais nebuvo nei, tarkim, Homero herojai, ar ne, nei, tarkim, viduramžių aristokratai. Ir žmogaus pirmavimui buvo naudojami kiti įvardinimai. Tai ar vardai siejami su dievais, su kilnumu, su kūrybiškumu arba didžiaja meistryste. Ir vėl aš jums pacituosiu, kaip jisai rašo
apie lyderius žvelgiant iš istorinės perspektyvos. Na, autorius sako, kas yra žygdarbis? Ar ideologijos ir spektaklio visuomenė jau du kartus nepakeitė šio vardo prasmės? Pavyzdžiui, Odisėjas, ar ne? Ypatingas išskirtinis herojus. Savo dvasia daug artimesnis vėlesniai lyderių plejadai, iki pat viduramžių amžių pabaigos ir riterių romanų. Odisėjo galia slypi jo išmintyje, gudrume, tačiau jam būdinga ir jėga, ir meistriškumas. Ne? Taip pat rašo apie Dedalą, apie kitus antikinius herojus. Ir būtent jie ir buvo sektinas vėlesnių laikų, tiek, kaip sako, aristokratų, tiek kitų asmenybių pavyzdžiais, ar ne? O kas vat, šiandien yra tas šaltinis, iš kurio galėtų semti šiuolaikinis lyderis išminties? Tos tarsi retorinis klausimas. Ir autorius sako, juk iš tikrųjų Dievo malonė išmanyti kokius nors reikalus neturi nieko bendro su minios vadeliojimu. Nes, na, vadeliuoti arba vadovauti, ten mes sakom, vesti minę, yra vienas dalykas, bet ar tu turi tą Dievo duotybę tą daryti, tai čia yra labai gerai, tai yra du viename. Na, aptarėm trupučiuką tą lyderio liktai supratimą. Ir kadangi čia rašo po pono ir tarno, yra pono simbolis tarno, tai kas tas tarnas? Ir iki autoriaus nuomonė, iki paplintant lyderystės tai sąvokai ar sampratai, meistrystė temdė tarnystės sąvoką, sampratą. Ir tarnas lietuvių kalboj apibūdina ir paklausnumą, ir nesavanaudiškumo santykius, ir įrankumą. Ir įrankiai tarnauja žmogų, kaip jam meistraujant. Ir sako, kad beveik, na, dažnas tarnas galėtų būti meistru. Na, vėl čia simbolinė kalba, bet mes ko gero galime atsirinkti, ką turi omeny autorius monografijos. Ir sako, kad tarnystės atveju, apgailestauja autorius, kad tarnystės atveju tiek įgudusio kailio, tiek rašytojo, tiek karvedžio veiksmus užgoždavo išorinis paklusnumas. Išorinis paklusnumas turėjo nors valdžiai, tarkim. Ir vat, visos tos sąlygos, nebūdavo galimybės tada iškilti tai meistrystės šviesai, tai meistrystės gali. Vat, tas paklusnumas, tas tarnavimas, ta prasme, tas savotiškas vergavimas neleidžia atsiskleisti vat, tai, tom meistrystės savybėm. Ir kalba, kad ir šiandien būtent taip pat, kaip jis sako, paviršutiniškai ir apgaulinga, kaip ir lyderystė, tarnystės retorika užgožė meistrystės sampratą. Vėl šiek tiek šokiruoja. Mes sakom, tarnystė, prasminga tarnystė. Bet kad nesusipainotų visai, tarsi pozityviai kalbam apie tai, ar ne, mes tarnaujam kažkam. Ir kur čia yra pavojus? Tai autorius sako, kad masiškai kviečiama tarnauti visuomeniai, valstybei, įvairioms bendruomenėms, bet nekalbama apie tikrąją meistrystę, apie meistrystės talentą, meistrystės galią. Ir ar, turbūt vat, turima omeny, kad negalima taip visuotinai tokių lozungų, kad kiekvienas ir taip toliau ir panašiai masė, kad einame visi ar netarnauti, bet irgi reikia mąstyti. Mąstyti, ar aš galiu, ar gali kitas, ar tikrai mes tarnaujame, ar tik apsimetinėjom. Čia daugiausiai kalbama apie tą netikrą tarnystę, apie apsimestinę. Na, kažką tai padarom ir paskui filmuojamės per televizijas, kad padarė. Šitie dalykai, ko gero, žaidžia autorių. Na, aptarėm lyderio, meistro, tarno sampratą ir ponas, ar ne, kasgi tas ponas. Ir vat, knygos pristatymo metu vienas jaunuolis paklausė Mažeikio, sako, o kaip jūs įsivaizduotumėt šiandien vat, tą klasikinį poną, šiandien ponas, koks jis būtų? Tai jis juokaudamas atsakė, klasikinis ponas tai būtų aristokratas, nežiūri televizijos, skaito Turgenevą, Dostojevskį, jo mėgstamiausias rašytojas būtų Marcelis Prustas. Jis nuolat būtų toks kamuojamas melancholijos,
aišku, turėtų ištikimą tarną ir taip toliau ir taip toliau. Na, na, jis čia pajokavo ir čia galim pagalvoti, gal ir mes patinkam į tą klasikinio pono apibrėžimą, ar ne, bet iš tikrųjų monografijoje autorius atskiria tuos klasikinius lyderius, kurie yra, na, vedliai miniai, ar ne, bet tarsi revoliucingi tokie ir atsitinka tam tikros istorinės aplinkybės ar kažkokia krizė, jie būrė minias ir veda, tai yra klasikiniai lyderiai, vėl tokia takoskira. Ir reiškia tuos simuliakrinius lyderius, kurie nieko neveda, bet sako, spindi simboliniu kapitalu, kažkokiu garsiu prekės ženklu, turtais, ar ne, pamojuoja va to ženklu ir irgi minios tarsi tokiom didelėm akim žiūri, juos žavisi, tai ko gero jaunimas, ar ne, ir eitų irgi iš paskos, nes nori to paties. Tai vat klasikiniai simuliakriniai lyderiai. Tai vat klasikinis ponas, ar ne, tai sako apie tas, kuris didžiavosi kilmingų krauju, laikėsi tam tikros įpareigojančios etikos, kuriam buvo būdingas ne tik engimas, bet ir skonis, gal net tam tikras meistriškumas. Ir vat sako, būtent tokius klasikinius ponus šiandien ir nustelbė tie lyderiai ir klasikiniai ir simuliakriniai. Dar kartą noriu tiesiog pasakyti, kad mes galime turėti savo nuomonę. Aš dabar tik pristatau būtent autoriaus nuomonę. Ne? Ir jeigu jūs dabar tiesiog pasižymėsit kokius klausimus ar kilusias mintis, nes mes galim kritikuoti, įsivaizduoti, kaip jauni žmonės, studentai, galbūt čia diskutuotų su autoriumi, jeigu taip papultų į vieną auditoriją. Tai, gal pasilikim tas mintis, nepameskim jų ir pabaigoje mes aptarsim. Toliau, pono ir tarno, lyderio ir meistro santykiai. Tai monografijoje būtent pono ir tarno santykiai atskleidžiami kaip vieni svarbiausių, unikaliausių santykių. Ir jie buvo būdingi bet kokioj visuomenėje, ir yra būdingi bet kokioj visuomenėje, bet kokiu istoriniu laikotarpiu. Turbūt su tuo sutiksime. Ir tų santykių parodomas universalumas ir begalinės modifikacijos. Būtent šitoje knygoje ir yra, kad jau dabar kiek aš pristačiau, keletą tokių, ar ne, modifikacijų, būtent pono ir tarno santykių prasme. Ir taip pat knygoje parodoma lyderio ir meistro santykių dialektika. Taip pat daugybė lyderio pavidalų, paveikslų, kurie taip pat priklauso nuo įvairių sąlygų ir aplinkybių. Autorius savo knygoje teigia, kad visuotiniai paplitusi lyderystės mada tęsia pono statuso išlaikymo tradicija. Tai, kas buvo anksčiau pono status, atėjo dabar į tą visuotinę lyderystės madą. Va, o savanorystės arba tos tarnystės idėja kyla iš seno tarnystės ponui reiškinio. Ir sako, kritikuoja, sako, savanoriai patys savanorių išsiugdo nesavarankišką protą, kaip sako autorius, išmoksta varžyti savo mąstymą ir taip pasiduoda valdymo sistemų priklausomybė. O lyderiai, va tie simuliakriniai šiuo atveju tampa pavyzdžiu, kaip elgtis nesavarankiškai ir kažkam tarnauti. Ne? Kaip ir sakiau, yra tokia takoskyra tarp to, kas yra laisvė nuo ir laisvė kam. Ir čia kalbėdamas apie išsilaisvinimą iš pono ir tarno santykių, būtent autorius pabrėžė, kad per tą atskirimą, kas yra laisvė nuo ir laisvė kam. Tai laisvė nuo, tai sako tinkama, laisvė nuo tai tokia be atsakomybės. Ir švietimo žmonės taip pat apie tai labai daug kalbėdavom, ar ne, ir mes tą pajutom po nepriklausomybės, ar ne, pirmaisiais tais metais, toks užsiliuliavimas, laisvė be atsakomybės, ar ne. Ir šita laisvė nuotinkama simuliakiniams lyderiams, atitinka rinkos poreikius, sako autorius, atitinka lyderystės ir tarnystės idėjas, kurios ne tik neišsprendžia pozityvios laisvės klausimo, bet ir įgalina naujos priklausomybės
priklausomybės arba eksploatacijos būdus. O laisvė kam? Tai yra meistrystė samprata, ar ne? Tai yra išsilaisvinimas tam, kad kurti kažką, tai ar ne, negriauti, o kurti. Kaip įgalimas būti, pirmiausiai, įveikiant pono ir tarno santykius. Lyderystės ir tarnystės ideologija ir reginiai, kaip sako autorius, kuriuos masiškai daugina tos kūrybinės industrijos ir tampa būtent priemonė plėstis tom kūrybinėm industrijom. Ir sako, kad tai yra savotiškas liaudės opiumas, ar ne? Tos vat, kalbos, tos iškreiptos idėjos, tie iškreipti šaukiniai, lozungai, ar ne, savotiškų liaudės opiumų, kuris, sako, autorius veikia kartais geriau negu religija. Ir sako, nu, ką iš visus metus sekti didžiaisiais tais meistrais, kažkokiais mokytis iš autoritetų, asmenybių, genijų, jeigu va čia viskas ant lėkštelės tau atneša, ne? Bet kokia pagunda šiuolaikiniam jaunimui imi ir tampi, ar ne? Ir, na, tuos, kaip jis sako, patarimus, galima lengvai pasiekti, pasimt, prisitaikyti, kuriami savotiški mechanizmai, kuriuos perlainius, ar kaip čia pasakyti, gali tapti lyderiu. Va ir kalba tada apgailestaudamas, kad laisvė kam tuomet būna, na, visai negalima. Lyderystės kaukės. Na, tikrai daug apie tai kalbame. Autorius su tokiu kūrybiniu žavesiu rašo apie tai, kaip iš tikrųjų, kai mes žavimės kaukėmis ir kokią jos tą gerąją funkciją atlieka, ar ne, tai yra aktoriaus įrankis, ar ne, tai linksmybių gali būti, karnevalo kažkokia atributika. Ir taip pat kalba apie tą neigiamą simbolinę kaukės prasmę. Ir sako, kad miniai reikia tokio lyderio, ar ne, kažkokios kūrė ir reikalauja būtent kažkokio lyderio, po kurį svajoja. Tai tos visos industrijos labai pataikauja miniai ir tai kaip užburtas ratas, ne, jūs norit tokio kažkokio, tokios asmenybės, tokio herojus, mes jums jį sukuriam ir paduodam, ar ne, tas užburtas ratas. Ir, na, tai skatina va, tas būtent kūrybinės, ten tas industrijas kurti būtent tokius lyderius, fetišus, fantomus. Ir va, būtent va, tokie masiniai kūrybos produktai trukdo būtent tai tikrai meistrystėje atsiskleisti. Ir sako, šitą kaukę mūsų vartotojai lengvai gali užsidėti. Taip pat yra tendencija, yra noras uždėti tą kaukę ir įvairių istorinių asmenybių. Ne? Nes, kaip sako autorius, ta lyderystės samprata ir jinai labai lengvai transformuojama. Ant kokio nori kurpaliaus, ant to ir gali uždėti. Ir kartais net ir daiktam mes tą kaukę uždedam. Ir tada, kas turi tų geistinų, geidžiamų, kažkokių turtų, daiktų, etikėčių, tas gali irgi vadintis lyderiu. Ir taip yra, ar ne? Jis tuo būdu praturtėjęs, ten kažką įgyjęs, kažką tai turėdamas, jis vadinasi, aš lyderis, ar ne? Kaip įveikti lyderystės kaukės? Na, sako, iš tikrųjų, įsilaisvinimas galimas tik tada, sako autorius, kai ponystė, tarnystė, pavergimas yra ne tik paneigiami, bet ir įveikiami savaiminio meistriškumo ir kalba apie tai, kad tik mąstantis žmogus, mąstantis kritiškai, mąstantis žmogus, maištinga asmenybė, ar ne, gili asmenybė, gali įveikti va šitas lyderystės kaukės, ar ne. Mūsų turbūt mokytojų pareiga ar ten švietimiečių, būtent tą kelią, tą būdą įveikti tas kaukės, o ne nešioti jas, yra pareiga perduoti, mūsų misija perduoti jaunimui. Na,
autorius taip irgi su nostalgija primena, kad kažkada tai aušrininkai varpo siekiai žadino naujai veiklai. Sako, tuo metu minę pažadinti nebuvo sunku, nes jis buvo kritiškai nusiteikusi ir ją galima buvo vesti. O dabar jisai sako, iš tikrųjų šio laikiniai tie lyderystės švyturiai geriausiu atveju gali vesti apdujusius, kaip jis sako, o ne pabudusius nuo vaizdų tvaiko apdujusius simuliakrinius kažkokius tuos naujosios visuomenės kažkokius fantomus, ar ne? Ir kalba apie tai, kad kaip būti lyderiu, tu gali nusipirkti patarimus, pavyzdžiui, visai nebrangiai kioske, ar ne? Ir vat šitie dalykai, tai yra tam tikros lyderystės pažadų knygos ir kalba apie tai, kad ir universitetuose labai dažnai tie greiti patarimai, kaip tapti lyderiu, yra tarsi pardavinėjami. Čia labai daug kritikos kad šiuo atžvilgiu. Ir tada apie kritinį protą ar kažkokį savarankiškumą, va tokioj aplinkoje sako labai sunku kalbėti. Ir būtent tame kontekste simuliakrinio lyderio užduotis skatinti ir pateisinti turėjimą priešingą buvimą. Vartotojiška visuomenė, ne? Turėjimas, o ne būties kažkokia prasmė. Ir jis cituoja Eriko Fromo knygos tam tikrus momentus, kaip turėjimas per vartojimą, per prekinį fetišizmą, pamažu užgožia būties dramatizmą. Ir tikrai, na, apmaudu, bet tai yra tiesa. Tikriausiai šitoje vietoje mes nesiginčiam, kalbam apie vartotojiškos visuomenės, tam tikrus dalykus ir matom pasekmes. Na, jis sako, minė yra dovanojamas lyderio žvaigždės pažadas, ar ne, kad jis ir jis, ten tarkim, koks būtų mažas to sistemos varžtelis, gali laimėti kažkokį didelį meilės ir pripažinimo prizą. Na ir į ką tai veda? Na, kalba autorius apie tai, kad būtent šitie pažadai ir tas ugdomas skrupulingai vartotojiškas godumas visokiom premijom, nuolaidom, akcijom, laimėjimai, žvaigždžių lygai, turi paskatinti, sako, būtent to siekti tokiais pateikiamais lyderystės modeliais, kurie nekelia grėsmės būtent naujiesiams pono ir tarno santykiams. Ir sako, kad tie įvairūs greiti tokie receptai, vadovų ir lyderių kursai, kurie užvaldo tarsi magiją žmonių galvas ir širdis, sako, pakeičia tas senasias diskusijas apie iš tikrųjų meistrystės temą. Ir tada nediskutuojama meistrystės ir lyderystės samprata supainioja būtent tą lyderystės sampratą, suvokimą, konceptą ir daro jį mažai suvokiamą ir tokį magišką, iškreiptą. Autorius dar kalba apie lyderį, kuris dažnai pasiduoda minios diktatui ir su malonumu tarsi užsideda visą savo, ant savo pečių visą naštą ir tada atsisako savo vidinės laisvės ir tarsi paklūsta kitų valiai, ne? Ir ta frazė, aš toks nenoriu būti, bet jūs norite, vadinasi, aš privalau, tai yra tarsi pasiaukojimo tokia frazė, tokia našta savanoriškai užsideda man pečių, tai autorius vadina, kad tai yra klasikinis fetišistinio įsižadėjimo gestas ir kalba apie tą iškreiptą savo veidrodžio atspindžio, savo atspindžio matymą iškreiptame veidrodėje. Ne? Ir čia labai gražiai idėjas Justino Marcinkevičiaus Mindaugą, ar ne, savo nu, vienoje ir kitoje vietoje ir būtent kalba apie Mindaugo pasiaukojimą, savo asmeninių interesų aukojimą vardan Lietuvos, ar ne, prisimename visą kitą, tokį savęs įsižaidėjimo, toks gestas yra, labai gražiai įdeda šitą dalyką. Bet tokiu atveju, sako autorius, lyderis ne tik nevirsta ponu, bet net pats nejausdamas tampa savotišku tarnu kažką, ar ne, tarnu ir tą
ne pačia gerąją prasme. Jis gali būti netgi išnaudojamas, iki begalybės kontroliuojamas ir apie tai irgi verta pamastyti. Ne? Ir dar įdomus momentas, kad autorius kalba, sako, juk laisvi santykiai tai nėra tie darbdavystės santykiai, ne. O darbdavys ne tik, kad duoda darbą, jis turėtų pakviesti meistriškai atlikti ką nors. Ne? Bet jaučia atskirtumą. Ir dabar galvojam, kiek mūsų Lietuvoje yra tokių organizacijų, kur žmonės yra pakviečiami meistriškai atlikti tai, ką jie geriausiai sugeba. Turbūt yra, ar ne? Turbūt yra. Galėtume čia tokių pavyzdžių. Bet kol kas aš asmeniškai turiu patirtį, na, nekalbu apie mokyklą, čia galima vieną dieną galvoti, kad aš tarnauju, kitą dieną, kad aš pakviesta atlikti, trečią vėl, kad ten daug visko yra, tai tiesiog neliesiu. Bet, vat, tarkim, sūnus įsidarbino tarptautinėj kompanijai. Na ir neseniai dar dirba trečias mėnuo, bet ta informacija, kuri ateina, tai mane tiesiog stulbina, nes požiūris į žmogų visai kitoks. Galimybę į tave žiūri kaip į potencialų kažkokį, na, žmogų, kuris galės daryti, ką norės, ar ne, ką geriausiai sugeba, ar ne, nors, tarkim, techninio įsilavinimo neturi, turi humanitarinį įsilavinimą, bet jis dirba techninėje srityje ir jį moko tą daryti, jie užsiaugins savo puikų darbuotoją, investicijos didelės. Ir suprantam, bet, na, nemoku pasakyti, bet kol kas mane tai stulbina. Galbūt yra ir daugiau tokių pavyzdžių, bet tai yra jau gražu, jau gražu. Na, ir čia dar tiesiog akcentuoju, kad, pasak autorius, būtent ta industriškai platinama ir įgyvendinama lyderystės idėja yra nuolatos derinama su senu ir nauju tarnystės kultūra. Reiškia, kaip buvo, taip ir liko. Ne, pono tarno santykiai į naujus išvirto. Pasak autorių, šį mes galim ginčytis. Ir kad šiandieninė simuliakrinė tarnystė nebemaskuoja jokių pono ir tarno santykių, kaip ir nebeturi klasikinio engimo pavidalo, o yra minios elgesio forma pakliūti. Va čia dar vienas aspektas. Tai tarsi noras pakliūti minios į viešą spektaklį ir dėl to patirti pasitenkinimą, ko ir siekia šią tarnystės pramogą plėtojančią šiuolaikinę socialinės industriją. Vėl tas įkurtas ratas, ar ne? Mes norim tarsi to, tą duoda, o kai gaunam, mes vėl matom tą pavyzdį ir vėl toliau norim to. Na ir kaip jau minėjau, kritika yra tokia, na, ir apgailestavimas universiteto aukštų mokyklų atžvilgiu. Jis sako, kad 20 amžiaus viduryje universitetai buvo savarankiškai mąstančių išskirtinių žmonių raiškos vieta, taip sako autorius. O šiandien jie yra simuliuojančių tarnų, svajojančių laimėti lyderio kaukės prizą produkavimo vieta. Na, čia citata iš autorius monografijos, bet turbūt, kai susimąstom, tai gal taip ir yra, įdomu, ką pasakytų studentai, ar ne, ar tikrai taip. Ir kai Gintauto Mažeikio paklausė apie tos jaunus žmones, tai sako, taip, yra ruošiami tarnai, bet kitas toks aspektas, bet ar yra tikrieji tie ponai, kam jie turi tarnauti, tai vėl galima pamąstyti, ar ne, kad tokių ponų neliko. Va, ir tie greitie receptai, ir iš tikrųjų tas bėgiojimas, tas greitas produktas, ar net tai, savo tarsi pagunda gauti tam tikrų tarsi eliksyro lašelių, kurie padėtų negalvojant, nesimokant iš autoritetų, bet pasiimti ir kažką išgerti tą mikstūrą ir tampi lyderiu, išgeri ir tampi lyderiu. Ir kalba, kad mes bėgiojam vis kažko ieškodami, nesusimąstome apie tai, ar iš tikrųjų mums to reikia, ar mes iš tikrųjų tą galim daryti. Ir autorius cituoja Richardo Farsono tokią pastebėjimą iš absurdo vadybos knygos. Richardas Farsonas rašo, tačiau vadybininkai tebe siuntinėjami iš vienos madingos mokymų programos į kitą, nes įmonės pasiduoda vis naujoms srovėms, naujiems vadybos apibrėžimams, naujiems motivaciniams šūkiams. Prieš daugelį metų kalbėjome apie vadovavimą, paskui pasirodo moralė,
vėliau motivacija, paskui bendravimas, paskui kultūra, paskui kokybė, paskui tobulybė, paskui chaosas, o galiausiai ir vėl vadovavimas. Na gal ir atpažįsta, bet galbūt galim ir pasiginčyti šitoje vietoje. Na ir iš tikrųjų vadovavimas, lyderystė, meistrystė, na, susiplaka, sunku atskirti ir pats autorius tą pripažįsta, jisai sako, kad sunku atskirti. Ir sako, kad na, ir tie socialiniai santykiai ir gebėjimai dar nepakankamai paaiškina tą lyderystės ir meistrystės santykio to. Ir tas nepaaiškinamumas yra savotiškai susijęs su galios fenomenu. Ir jisai sako, aš va čia pacituosiu, galios nesuteikia stebuklinga lyderystės mikstūra. Galia tai ne fizikinis dydis lygus jėgai, o galia yra kokybinis dydis, kas yra širdyje, kas yra žmoguje. Ir jis palygina su muzika. Sako, kame slypi muzikos galia? Natose, taktuose, atlikėjo raumenyse ar stygos įtemptume? Taip, ir natose, ir taktuose, ir taip toliau. Bet, sako, iš tikrųjų muzikos galia slypi mūsų gebėjime patirti estetinės idėjas, klausantis atliekamų garsų ir sąskambių kompozicijos. Ir priklauso nuo mūsų psichikos, energetikos, mąstymo, emocijų. Ne? Tai va tas gražus palyginimas galbūt leidžia suprasti, tai kas iš tikrųjų yra meistras. Kas iš tikrųjų yra meistras. Ir autorius kalba apie meistrus mokytojas, ar ne, tai meistras mokytojas, tai ne tik tas žmogus, kuris nueina į klasę ir moko, ne, bet jisai kuria savitą stilių, savo braižą turi, ar ne, savo klasę mokosi kartu. Na, mums atrodo gal ir visai priimtina ir labai suprantama ir mes pritariam. Na, aš tiesiog dabar šitoj vietoj dar norėčiau akcentuoti, iš tikrųjų išrinkau dabar pristatymų, tai tas vietas iš knygos, kurios galbūt man buvo suprantamiausios, aiškiausios ir orientuodamasi į švietimiečių auditoriją, mokytojų auditoriją, vieno pristatymo metu tai didelė dalis mūsų klausytojų būtų darželio auklėtojas, pavyzdžiui, bet tiesiog išrenki tai, kas atrodo šiandien aktualu ir svarbu ir jūs tikrai skaitydama.